Labas vakaras, Vilniaus Jeep Arena. Šiandien kviečia Lietuvos krepšinio lygos komandas ir susitinka Vilniaus Rytas ir Šiauliai. Tai yra ekipos, kurios skirtingai pradėjo sezoną. Šiauliai pasitelkė neseniai naujoką Kereną Dešilcą, kuris turėtų šiam pasirodyti aikštėje. Štai Rokas Gustys. Sitikė šiuo krepšininku Antanas Sirika. O čia Pako Krusas. Iš toli 3 taškai. Pako Krusas kol kas sunkokas. Urmonas vėl, na, praktiškai jis organizuoja visas Šiaulių atakas ir skirsto kamuolius ir pagrindinius perdavimus. Pako Krusas dviese bėga prieš du. Su Holloway Krusas du taškai su pražanga. Ženkliai taškų ir naudingumo balų skaičiai. Echodas gauna perdavimą ir krauna kamuolį iš viršaus. Laikas bus apkarpytas, kai Dešilcas prisijungia prie komandos, o čia tritaškis taiklus Šaulys. Taip, numatė. Butkevičius perima kamuolį ir lupa iš viršaus. Arnas Butkevičius ir Džiūnas. Guščio užtvara ir tikrai gera, ir Džiūnas pataiko iš toli. Beje, ir antri šiauliečiai pagal rezultatyvius perdavimus turi ko pasigirti. O čia taiklus Dešilcas. Dešilcas ir Žempų. Greita ryto taka, dabar jau jis stringa, norėjo pražangos. Ryto atsarginius suolas, o Mareko kūdra. Ir čia, žinoma, nelygios jėgos. Lengvai veikia varžovų gynybą. Raitas, kodėl Raitas nepadėjęs? Dabar prametė, o beje su Pako Krusu dirbo tikrai labai neblogai. Šiauliečiai 8 taškus pelnė rungtynių pradžioje, o čia Dešilcas. Tikrai bus vieni čempionato vėl outsiderių, kaip pagerėjo žaidimas, dar vienas tritaškis. Resursas atakavo. Prieš tai poro tritaškių pataikė, o dabar jau Bendžius iš toli. Trys paėmantas Bendžius. Į Dešilcą tritasi baudos aikštelėje kairyje, stato užtvarą, kurusas Holloway atmeta kamuolį Bendžius. 10 sekundžių rytui, perdavimo štai toks po krepšiu ir čia Kameronas Bendžius. Tritaškų zonos. 4-6 pataikė Dešilcas, kaip jiems trūksta taiklumo, o Deividas ir Vydis žaidžia vienodai. Holloway, Echodas iš vidutinio nuotolio. 28.53 naudingumo balai, Echodas. Vieną ketvirtį. Bičkauskis į kraštą, laisvas Bendžius, 3 taškai. Bičkauskis dabar veržiasi. Numeta Girdžiūnui, paskutinis metimas šiame mače. Nepataiko Mindaugas, 93-70. Įtikinama ryto pergalė, tiesiog perlaužė varžovų Vilniečiai stuburą.